Sūrski, pats girdėjot, kad vat Artūras Zuokas įsidarbino daugiabučių administravimo firmoj vadybininko. Tai dabar prižiūrės daugiabučių Šeškinė ir, kaip sakoma, taip agituos už savęs. Kažką čia painioja. Zuokas laimėjo Vilniaus šiukšlių tvarkymo konkursą. Atsisakė tų pareigų ir nuėjo, žinokit, į daugiabučių tą vadybą. Zuokas įrodinėja, kad Vilniuje nėra nedarbo problemos. Visiems trūksta žmonių, kurie galėtų dirbti gerus darbus. Ting, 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 ting. Na štai, pasigerinau nuotaiką kaip teniso kamaliukas. Kaip jūs jau girdėjote, aš įsidarbinau pastatų administravimo įmonėje. Dabar išpaadministruosiu štai šitą daugiabutį. Visgi Vilnius stebuklų miestas. Mes dabar randamės Šeškinėje, o sienos tokios pagyvenusios ir pavargusios, kaip senamestyje. Jumi dar reikės gal kokios grietinės nusipirkti. Labą dieną, ponia. Mano vardas Artūras. Labą dieną, Artūrai. Jeigu jūs ieškot kokių tai pažinčių, tai prašom kreiptis į Tinderį ir bonę. Žinokit, va, iki tiesiai į aštuntą būtą ten pasileidusi merga gyvena, žinokite. Mano klasiokė. Ale rūpužė, kaip nuo mokyklas laikų pasileido, tai iki dabar nesustoja. Aš tik norėjau prisistatyti. Aha, aš esu naujasis jūsų daugiabučio administratorius. Aha. Artūras Zuokas. Aha. Aš meras buvau. Aha. Įsivaizduojat, kaip jums pasisekė? Aš anksčiau valdžiau visą Vilnių, o dabar štai jūsų daugiabutį. Aha, suprantu. Tai, kiek suprantu, administracinis mokestis bus dabar tik 15%, taip? Ne, žinoma, ne. Tie laikai seniai baigėsi. Dabar esu tam, kad padėčiau jums. Nu, čia ir dabar išnešiukšlės. Ne, šito aš padaryti negaliu. Taip, aš laimėjau atliekų valdymo administratoriaus konkursą, bet to darbo aš atsisakiau. Tiesiog dar per anksti, suprantat, per anksti mane išsiųsti tiek į istorijos, tiek į kariotiškų šiukšlyną. Nu, tai reiškia, nieko man negali padėti, pacanas. Galiu suorganizuoti išvežti kokias kartoninės dėžes iš sandėliuko. Na, ten makulatūra visokia ir panašiai. Nu, neturiu aš jokių dėžių. Nu, viena buvo tai, joje, žinokit, Šrodingerio katė apsigyveno. Aha, atėjo Šrodingeris tas, reiškia, įsinešė, nežinau, ar jie ten toliau gyveno, ar jie toliau negyveno. Būk geras, tu pasitrauk, nu, pacanas, galų galia, nu, nesitrainiuk tu laiptinį, nemalionu, nu, nekatinas esi, fu, aš tavęs nešersiu, psik. Gerbiamoji ponia. Ai. Mano tikslas yra padaryti jūsų daugiabutį Europos kultūros daugiabučių daugiabučių. Ateik čia. Man patinka taip, kaip dabar yra. Aš tik siūlau prie jūsų daugiabučio pastatyti mažą priestatėlį Guggenheimo muziejuką, kuriame bus eksponuojami paveikslėliai iš Ermitažo kolekcijos. O aš manyčiau, kad jūs senukus Ermitažu nesudomintis. Pasitrauk! Siūlau jūsų daugiabučiui kiekvienam būtui po oranžinį dviratį. Na, gal užteks ir mažiau. Galėsit dalintis. Nu, pasižiūrėkite, kad mūsų kaimynai nepasidalina stovėjimo aikštelį į automobilį. Ką čia dabar? Na, šitam aš tai turiu sprendimą, bet man dėja kariuomenė nebeskolina šarvuočio. Tai kiek aš suprantu, tu mūsų daugiabučiu esi nenaudingas. Va. Naudingas? Ne. Galiu. Ne. Viską. Ne. Galiu. Aš turiu kitą idėją. Mano gyvenime nesibaigia tik du dalykai. Problemos ir idėjos. Paklausykit. Kam visur važinėti su nuosavu automobiliu ir dar mokėti milžiniškas Šimašiaus parkavimo kainas? Jūsų daugiabutyje įkursime taksi firmą. Daugiabutis veža. Naujos mašinos, taksistai, kalbantis keturiomis kalbomis ir gaunantis po 2000 algos. O man kas iš to? Puikiai reklama jūsų daugiabučiai, na. Nu, kam jį reklamuoti? Ką čia va reklamuoti? Na, taip, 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 taip.
Čia viską reikia patvarkyti. Pavyzdžiui, aplink namą paleisti mažą tramvajuką, kuris sustotų prie kiekvienos laiptinės. Reikia pas kaimyną. Į tramvajuką pavažiavot iki kitos laiptinės. Tuk, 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 išlipot. Patogu, saugu, nebrangu. Dažniausiai. Aha, nes vaikšėtų brangusis. Oi. Paklausykit, o gal jūsų daugiabutis nori nusipirkti salą Graikijoje? O gal geriau tu susirastum gerą darbą? Kad aš jau teistas už gerus darbus. Aha, o už santechnikos darbus nesate teistas. Pas mane, žinokit, kranas lašo. Galiu sutvarkyti. Turiu draugų prancūzų. Jie kartu ir šilumos mazgą pasireguliuos. Aha, na, gal tiek to. Žinau, kad pas mus name yra viskas gerai. A, tiesa, vat, internetas yra kažkiek tai vat lietaukas. Galiu pakeisti tiekėją, tai nesunku. Ar seniai esate abonente? Tai jūs tamstelė esat seniai abonentas. Na, nustokit jūs ieškoti darbo ir taip pakankamai prisidirbot. Tai kad aš niekur nesidarbinčiau. Jeigu jūs mane išrinktumėt į Seimą arba meru, bet kad jūs nerenkat, sugadino nuotaiką visą. Laimė žinau, kaip ją pataisyti. A. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting.